Šiaurės Airijos motociklininkas Eugene'as Laverty save gali vadinti laimės kūdikiu. Jis vos išvengė kraupios nelaimės per žiedinės lenktynės Italijoje. Pasaulio čempionato etape Monzos trastoje Lavertis bandė aplenkti prieš jį važiavusį varžovą, bet Laverčio Aprilijos priekinis ratas kliudė oponento motociklą. Lavertis iš paskutinių jų bandė išsilaikyti ant motociklo, bet supratęs, kad jo nesuvaldys, paskutinę akimirką nuo savo plieninio žirgo nušoko. Motociklas rėžėsi į apsauginę tvorą ir per sekundę pavirto liepsnų kamoliu. Lavertis lenktynių, iki kurių pabaigos buvo likę 6 ratai, nebaigė, bet greičiausiai nesisielojo, nes liko gyvas.